Labą dieną. Ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, o su jumis eteryje laida Nauja diena. Lietuva ir toliau kovojant su augančiais neteisėtų imigrantų srautais pradėta diskutuoti apie nepaprastosios padėties įvedimo galimybę. Prezidentas Gitanas Nausėda ir krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas sako, kad tam dar per anksti. Vis dėlto įvykusiame prezidento, premjerės ir parlamentinių partijų lyderių susitikime nepaprastosios padėties klausimas buvo aptartas ir anot premjerės Ingridos Šimonytės prie jo netrukus gali būti grįžtama. Apie tai, ką reikštų nepaprastoji padėtis, šiandien kalbame su buvusiu Konstitucinio teismo pirmininku Mykolo Romerio universiteto profesoriumi Dainiumi Žalimu. Labą dieną, profesoriau. Labą dieną. Taigi, kaip jūs vertinate tokias diskusijas ir ar svarstymas nepaprastosios, na, svarstytinas tas nepaprastosios padėties įvedimas šiuo metu? Diskusijos, aišku, yra visada normalios, kad yra svarstama apie tinkamiausias atsako į dabartinę krizę priemonės. Na, galbūt šiandieną iš tiesų kalbėti apie prielaidas nepaprastai padėčiai yra dar per anksti, bet jeigu toliau didės tie rizikos veiksniai, kurie yra dabar, tai aš turiu menį, jeigu mes pasieksim tokį lygį, kad Lietuva realiai bus nebepajėgi priimti daugiau asmenų pretenduojančių prieglobstį ir kertančių valstybės sieną. Ir antras dalykas, jeigu dar to labiau valstybės institucijoms bus trukdoma čia iš vidaus, aš turiu menį įvairias tas vadinamasias protesto akcijas, tai gali iš tiesų susidaryti prielaidos kalbėti apie tai, kad kyla grėsmė visuomenės rimčiai, o grėsmė visuomenės rimčiai yra vienas iš pagrindų nepaprastai padėčiai įvesti. Be abejo, akcentuojant, kad tik tai tam tikroje teritorijoje, ar pasienio ruože, ar kai kuriuose savivaldybėse, kurios netoli Baltarusijos, bet be abejo, ne visoje šalies teritorijoje. Užsiminėte apie tai, kad na, vyksta tie protestai, kokios dar priežastis šiuo metu suponuotų, kad na, būtų galima svarstyti apie nepaprastąją padėtį? Tai aš ir kaip minėjau, jeigu valstybė iš tiesų atsidurs tokie situacijoje, kai jinai realiai nebepajėgs priimti daugiau asmenų, tada reikės riboti jų priėmimą, galbūt apskritai atsisakyti juos priimti. Ir antras dalykas yra tie vidaus veiksniai, nes tikrai valstybės institucijoms matosi, kad yra pastangos trukdyti sklandžiai susidoroti su krize. Ir beje, pastangos iš tų pačių asmenų, kurie yra nusiteikę radikaliai prieš bet kurios sieną kertančius asmenės, tai viena vertus, na, valstybė atsiduria tokiai situacijai, kad jie kol kas neturi kur dingti, bet turi juos priimti, bet kita vertus iš vidaus yra trukdoma būtent susitvarkyti su tais migrantais srautais. Tai kada iš tiesų mes pasieksime tokį lygį, kad valstybė jau nebepajėgs įprastinėmis sąlygomis tvarkytis, tada prireiks ir nepaprastųjų priemonių. Šią savaitę matėme na, tos ganėtinai intensyvius protestus tiek Dieveniškėse, kuris truko protestas daugiau nei savaitę. Pirmadienį riaušės prie Rūdninkų poligono. Kai kurie politikai na, prilygina tuos veiksmus antivalstybiniams. O kaip jūs vertintumėte ir na, drįstumėte sakyti, kad būtent prie Rūdninkų poligono įvykęs protestas na, yra antivalstybinis veiksmas? Na, matot, vienas dalykas yra antivalstybinės veiklos vertinimas pagal baudžiamąjį kodeksą, kitas yra nacionalinio grėsmės nacionaliniam saugumui kontekste. Tai manyčiau šitą antrąją prasme, šitą veiklą tikrai galima vadinti antivalstybinę, jo labiau, kad mes matome, kad na, asmenys veikiantis, tai yra tie patys, kurie yra vadinamųjų šeimų maršų dalyviai, tie patys, kurie kelia sumaištį dėl visiškai nepagrįsto beje. Pagrįsta tokiais kvailais mitais, aišku, sąmoningai matyt platinamais iš kai kurių rytų valstybių, tos pačios Baltarusijos ar Rusijos, tai aš turiu minį, pasisako prieš Stambulo konvenciją, prieš partnerystės įteisinimą. Na ir galų gale nereikia stebėtis, kad jie dabar iš esmės vedini neapykantos migrantams yra. Ir daugelį kitų dalykų galima pastebėti, kad veikiantis asmenys tie patys. Įkvėpimo šaltinis praktiškai yra iš tų pačių užsienio valstybių, kurios yra grėsmė šaltinės Lietuvos nacionaliniam saugumui. Tai taip, ta veikla šią prasme yra vadintina antivalstybinė. Nepaprastoji padėtis, jos įvedimas, na, svarstomas kaip ir galimybė prisidėti prie migrantų kontrolės. Kiek iš tikrųjų būtų galima sukontroliuoti, ar tai būtų visiškas sukontroliavimas, visiškas jų nepraleidimas pro sieną, ar na, yra tam tikrų išimčių?
Matot, yra labai sunku kalbėti apie visišką nepraleidimą per sieną. Sieną, žinoma, galima uždaryti, bet vis tiek bus humanitarinių išimčių, čia nenori, nenori. Gal galėjo, tai yra labai nevienareikšmiškai teisiškai vertinamas klausimas, nes apskritai neįsileidimas gali būti prilyginamas ir neteisėtam veiksmui. Bet kas yra svarbiausia, na, tikrai nekiltų jokio abejonių, pavyzdžiui, dėl sulaikymo iki 6 mėnesių, aš turiu omeny, nepaprastoji padėtis trunka iki 6 mėnesių, sulaikymo specialiose vietose, be teismo sprendimo, judėjimo apribojimų, nes nepaprastoji padėtis labai aiškiai numato, kad gali būti uždraustas asmenų judėjimas tam tikrose teritorijose, gali būti jie sulaikyti. Tai štai šia prasme, tai iš tiesų bent jau situacija įgytų žymiai daugiau teisėtumo, negu nesant tokių suvaržymų, vis tiek asmenys yra laikomi uždaryti tam tikrose vietose. Bet šiaip jau, aišku, labai yra sunku prognozuoti, kiek tai pavyktų sukontroliuoti, bet ta nepaprastoji padėtis ir yra. Kad kažkiek tai ir atgrasintų naujus asmenų antplūdžius viena vertus. Kita vertus, valstybė bent jau įgytų veiksmingesnį teisinį instrumentą, na, būtent suvaldyti tuos rautus, kurios dabar turi. Profesorė Lyra Jakulevičiūnė teigia būtent, kad nepaprastosios padėties įstatymas numato ribot, bet ne visiškai uždrausti judėjimą per sieną. Ir užsimenama yra apie kolektyvinį išstumimą. Kas yra tas kolektyvinis išstumimas ir, na, kaip jis pasireiškia, kaip būtent tuo metu yra pažeidžiamos žmogaus teisės? Na, kaip aš minėjau, iš tiesų tai yra klausimas nevienareikšmiškai vertinamas. Tai iš tiesų mes galim susidurti su tokiu reiškiniu kaip kolektyvinis išstumimas, kad asmenys jau patenka į Lietuvos teritoriją ir yra priversti grįžti atgal, pavyzdžiui, į Baltarusiją. Ir jeigu jie, pavyzdžiui, tikrai yra ketinantis prašytis prieglobsčio, tai ir bus kolektyvinis išstumimas. Kita vertus, kartais kolektyviniam išstumimui gali būti prilyginti veiksmai ir apskritai fizinis jų neįleidimas į Lietuvos teritoriją, jeigu išsako ketinimus, pavyzdžiui, gauti prieglobstį. Tai, ką matyt profesoriai ir turi omeny, tai iš tiesų veiksmai, kurie nevienareikšmiškai vertinami ir gali būti traktuojami kaip įsipareigojimų pagal pabėgėlių konvenciją pažeidimą. Kaip manote apskritai, kokie didžiausi iššūkiai kils sprendžiant tą migrantų krizę, ypatingai dėl migrantų grąžinimo į kilmės šalis, nes šiuo metu tai irgi yra turbūt vienas aktualiausių klausimų ir vis laukiama, kada tas grąžinimas prasidės? Tai čia yra pagrindinis iššūkis, nes į kilmės šalį negražinsi, jeigu ta kilmės šalis visų pirma, aišku, nebus vienareikšmiškai identifikuoti kaip tų kilmės šalių piliečiai. Mes žinome, kad kai kurie iš jų neturi jokių dokumentų. Ir antras dalykas, kad ta kilmės šalis vis tiek turi sutikti juos atgal priimti. Tai pagrindinis iššūkis, kaip tą sutikimą užsitikrinti ir tą veiksmingai realizuoti. Tai šiandien niekas negali pasakyti, kada tai iš tiesų realiai prasidės, kiek tai bus veiksminga, kokiais kiekiais ir taip toliau. Ir reikia, aišku, sąžiningai kalbėtis, pavyzdžiui, su Lietuvos žmonėmis ir pasakyti, kad gali būti, kad ne vieną tūkstančių migrantų mes kurį laiką čia turėsime Lietuvoje. Neišvengiamai kažkurio būdu laikyti tam tikrose vietose ir net jeigu jų prieglobšio prašymai nebus patenkinti, kol neatsiras fizinė galimybė jos gražinti, tol jie čia Lietuvoje ir bus. Na, nebent kai kurie iš jų pabėgs. Kalbant dar apie gražinimo į kilmės šalį mechanizmus, jeigu migracijos departamentas nesutikė prieglobšio, o teismas atmeta skundą, atsižvelgiant į tai, kokia dabar yra situacija, kokia dabar yra tvarka, teismo sprendimas skundžiamas nebegali būti ir kokios tolimesnės nelegalaus migranto galimybės. Ar jis gali per kažkiek laiko kreiptis į konstitucinį teismą su individualiu skundu ir kaip apskritai atrodytų šis procesas? Teoriškai su individualiu skundu galėtų kreiptis, nes būtent apskundžiamas kai kurias įstatymo nuostatas, kurios galbūt jo netenkino, pavyzdžiui, ir ta, kad šiuo metu yra nesuteikiama apeliacijos teisė. Tačiau iš tiesų priklausytų nuo teismų, kaip jie greitai šitą skundą išnagrinėtų, nes atskirų skundų nagrinėjimas gali būti ir pagreitintas, kaip žinia. Pavyzdžiui, aš turiu menyje procesą konstituciniam teisme, ko gero neišvengiamai, jeigu tokių skundų vis dėlto būtų, juos tektų pagreitinti. Bet kuriuo atveju reikia turėti vieną dalyką. Teismo sprendimas gali būti, bet jį dar reikia įvykdyti. Tai nesant susitarimus atitinkamomis kilmės valstybėmis, mes jau paprasčiausiai neįvykdysim.
Tai galima, na, sakyti, kad sakote teoriška, ta tikimybė jinai kaip ir yra, jeigu teismas nuspręstų nagrinėti tą individualų skundą, migranto likimas, ar jisai turėtų grįžti į kilmės šalį, kur, na, yra nuspręsta, kad jisai turi grįžti, ar visgi jisai, kol bus išnagrinėtas skundas, kol bus priimtas sprendimas, jisai liktų Lietuvoje. Čia irgi va šitas momentas, kaip viskas vyks, ar, na, galų gale migrantas grįžta į savo kilmės šalį ir tik tada sužino, kad, na, visgi turėjo galimybę pasilikti Lietuvoje. Pagal konstitucinio teismo statymą yra galima prašyti stabdyti teismo sprendimo vykdymą. Aš turiu minėti stabdyti teismo sprendimo vykdymą dėl prieglobsčio nesuteikimo ir, pavyzdžiui, dėl išsiuntimo iš šalies. Tai man dabar sunku pasakyti ir spėlioti, kaip čia būtų. Ir tikrai nežinau, ar konstitucinis teismas tokį prašymą tenkintų. Nes pats kreipimasis į konstitucinį teismą su individualiu konstituciniu skundu paprastai jau įsiteisėjusių teismo sprendimų nestabdo. Kalbant apie, na, migrantų galimybių apribojimus, yra laisvos judėjimo šalies teritorijai, būtent ta pati ir apeliacijos teisė, kai kurie politikai teigia, jog tokioje situacijoje, kaip pas mus dabar yra, tokie ribojimai yra galimi, kad tai yra pasiremta kitų šalių praktika. Taigi, ar yra tų tokių atvejų tikrai, kada gali būti taikomi šie ribojimai taip tokioje situacijoje, kaip yra dabar, ir galbūt, na, yra Europos žmogaus teisių teismas panašiame kontekste jau vertinęs tokius ribojimus ir kokie sprendimai buvo priimti? Žiūrint, kokius ribojimus jūs turite omenyje, tikrai ne dėl apeliacijos teisės, nes vis dėlto Lietuvoje galioja Lietuvos konstitucija, taikomai yra visiems, net ir tiems, kurie tarkim, neteisėtai patekia į šalį ir kiekvienam asmeniu turi būti garantuojama pagal konstituciją apeliacijos teisę. Tai šia prasme, čia nėra jokių išlygų, beje, jų nebūtų net ir nepaprastosios padėties atveju. Tik tai tiek, kad atskirais atvejais galbūt tas teismo procesas gali būti savotiškai užšaldytas. Bet iš principo, kiek yra susiję konkrečiai su apeliacijos teisė, čia jokių išlygų, jokioms sąlygom negali būti, teisė teisminė gynyba vis dėlto yra garantuojama, turint dvi teisminės pakopas mažiausiai jaumenį. O kaip su teisė judėti būtent šalies teritorijoje, ar jinai gali būti apribota taip, kaip yra dabar apribota, ar, na, irgi yra tam tikrų išlygų? Tai aš minėjau, be abejo, yra galimybė sulaikyti užsieniečius iki jų prieglobščio prašymų nagrinėjimo, bet jeigu tai bus masinis sulaikymas, iš tiesų tai yra viena iš nepaprastųjų priemonių, kuris svarstytina nepaprastosios padėties kontekste. Dabar man būtų labai sunku pasakyti, nes iš tiesų klausimas yra pakankamai diskusijos, kiek yra teisėtos dabartinės nuostatos, kurias leidžia taip masiškai sulaikyti iki 6 mėnesių asmenys ekstremaliosios situacijos metu, nes tai vis dėlto nėra nepaprastoji padėtis ir ekstremalioji situacija savaime žmogaus teisų ribojimo laikinų tokio pobūdžio neturėtų suponuoti. Tam yra skirtumas tarp nepaprastosios padėties ir ekstremaliosios situacijos. Bet dabar tai yra įstatyminė nuostata, ji be abejo galioja, ji kol kas nėra užginčyta. Na ir taikytina konstitucingumo prezumpcija, tai yra, aš turiu minėti, kad kol jinai nenuginčyta, tai tol ji gali būti taikoma. Kągi, ačiū už pokalbį profesoriui Dainiui Žalimui, o dabar mūsų eteryje trumpa pauzė, po kurios su Lietuvos banko asociacijos prezidente Eivile Čipkute pasikalbėsime apie tai, kokie sukčiavimo būdai pastaruoju metu populiarėja elektroninėje erdvėje ir kaip nuo jų apsisaugoti. Likite su mūsų kanalu. Sveiki sugrįžę. Lietuvos banko asociacija praneša, kad antrąjį 2021 metų ketvirtį palyginti su pirmuoju, sukčių daroma žala Lietuvos gyventojams sumažėjo. Tačiau vis tiek reikia išlikti atidiems, mat sukčiai nesnaudžia ir itin suintensyvėjo telefoninis sukčiavimas. Plačiau apie tai šiandien kalbame su Lietuvos banko asociacijos prezidente Eivile Čipkute. Labą dieną. Taigi trumpai apie statistiką. Kiek antrąjį ketvirtį buvo užfiksuota sukčiavimo atveju elektroninėje erdvėje ir kokie buvo patirti nuostoliai?
Iš tikrųjų, tai matom pozityvią tendenciją. Lyginant pirmąjį ketvirtį su antruoju, tai nuostoliai sumažėjo. Tai yra per pirmąjį ketvirtį patirta nuostolių suma buvo 3 milijonai, o per antrąjį ketvirtį 2 milijonai. Tai yra bendrų pastangų rezultatas tiek ir pačių bankų, tiek ir institucijų, su kuriamis mes glaudžiai bendradarbiavome. Tačiau jeigu vertintumėm šiuos metus ir lygintumėm su pernai metais, tai matom, kad per šių metų pirmą pusmetį iš viso sukčiai išviliojo apie 5 milijonus ir iš viso tokių atvejų buvo apie 1000. Ir tai yra suma ir sukčiavimo atvejų skaičius toks pats, kuris įvyko per visus praeitus metus. Kitaip sakant, yra didelė sukčiavimo didėjimo tendencija. Kodėlgi taip yra? Tai bendra tendencija yra iš principo, tai yra COVID efektas, na ir kitas dalykas, didelė gyvenimo dalis persikėlė į skaitmeninę erdvę. Tuo pačiu ir nusikaltimai. Kokias apskritai dar tendencijas sukčiavimo klausimų pastebite? Ar na, žmonės darosi nors kažkiek atsargesni, ar visgi iš tų na, didėjančių sukčiavimo atvejo žmonių atsargumas jisai blėsta, jis neatsiranda daugiau, ar visgi čia yra pačių sukčių galbūt pasiekimas, kad jie darosi mažiau pastebimi ir sugaunami? Tai jeigu žiūrėtumėm tą tipologiją sukčiavimo atveju, tai pavyzdžiui, anksčiau dominuodavo investicinis sukčiavimas arba susirašinėjimo elektroniniu paštu perimimas. Šiuo metu turime bangą apie telefoninio sukčiavimo bangą, kurią galbūt pakalbėsime plačiau. Tai čia galim pasakyti iš abiejų pusių. Viena vertus, kuomet šalies ekonominė padėtis gerėja ir gyventojų pragyvenimo lygis gerėja, tai tuo na, daugiau tų finansinio sukčiavimo atveju ir bendrai atsiranda. Kita vertus ir sukčiai nesnaudžia ir jų technologijos tobulėja. Tai jeigu mes, pavyzdžiui, prieš 10 ar 15 metų turėjom tuos sukčiavimo atvejus gana tokius, na, santykinai primityvius, tai šiuo metu tai labai gerai organizuotas darbas, psichologiškai labai gerai pasiruošę žmonės, na, ir jų pinklės gali papulti net ir išsilavinę, na, gerai suprantantys dalykų žmonės. Užsiminėte apie keletą, na, būdų, kaip sukčiauja elektroninėje erdvėje sukčiai būtent ir kokie dar yra dažniausiai pasitelkiami būdai. Paminėjote elektroninius susirašinėjimus, kas buvo šiek tiek anksčiau. Kas dabar, žvelgiant į statistiką, į duomenis, yra populiariausia ir ant bangos? Būtent dabar yra telefoninis sukčiavimas, kuomet žmonėms skambina telefonu. Ir tą mes tendenciją matom, jinai prasidėjo maždaug gegužės mėnesį. Ir modelis yra maždaug toks. Skambina rusų kalba, prisistato kaip banko darbuotojas. Na ir dažniausiai sako, kad mes pastebėjome įtartiną operaciją jūsų sąskaitoje. Dėl to mums reikia jūsų prisijungimo duomenų, kad mes šitą situaciją sutvarkytumėm. Tai va, tai aišku, čia būtų patarimas, na ir toks perspėjimas, kad bankai niekada rusų kalba neskambina ir kitas dalykas, niekada nereikia atiduoti savo prisijungimo duomenų niekam, nes bankai jų niekada neprašo. Ir gal trečias svarbus dalykas žinoti yra, kad jeigu jau vis tik taip nutiko, kad papuolėte į sukčių pinkles ir pervedėte pinigus, tai nedelsiant informuokite banką, nes jis tuomet blokuos jūsų internetinę bankininkystę sąskaitas, na ir žinoma policija. Ir tokiu būdu bus na, didesnė tikimybė tas lėšas atgauti. Kaip manote, sakėte, nuo gegužės mėnesio suintensyvėjo būtent tas skambučių sukčių suaktyvėjimas. Kaip manote, kokias priežastys paskatino būtent dabar atsirasti tokį sukčiavimo būdą? Ar anksčiau yra buvę panašių situacijų ir dabar tiesiog yra na, pasikeitusios tiesiog aplinkybės, kad na, va, šįsik yra pasitelkiami bankai? Ar anksčiau jau tai buvo ir kokias tendencijas? To sukčiavimo visada buvo ir įvairaus, bet šiuo metu, ką mes matom, tai yra organizuotas, na, kaip ir vienas ar keletas skambučių centrų ir jie greičiausiai yra ne Lietuvoje, nes būtent rusų kalba yra skambinama ir jie tiesiog šiuo metu nusitaikė šitą rinką. Žinome iš kolegų kitose valstybėse, kad tas nutinka ir kitur. Tiesiog nusitaiko sukčiai į tą konkrečią rinką, na, ir po to, kuomet teisėsaugos institucijos patys bankai randa būdų tai užkardyti, tuomet jie pereina į kitą segmentą, į kitą sukčiavimo būdą arba į kitą rinką. Tai va tiesiog taip atsitiko, kad šiuo metu Lietuva yra taikinė.
Ką pastebite būtent su tom sukčių aukomis šiuo atveju, būtent su skambučiais? Ar yra atsirenkama, yra turimi kažkokie duomenys, būtent sukčiai gal turi kažkokius duomenys, kad taikosi tam tikrą amžiaus kategoriją, taikosi į tam tikros apskrities galbūt gyventojus, ar na tai tiesiog žmonės, visi turintis banką šiuo metu taikos į Lietuvą ir tik tais pagal tai veikia? Na, galima matyti, kad turbūt dažniau papuola į pinkles rusakalbiai žmonės ir na, šiuo metu stebime, kad daugiau Klaipėdoje Visagino rajone, nes būtent todėl, kad sukčiai skambina rusų kalba. Nors kita vertus matom, kad tiesiog skambinama yra labai daug žmonių ir aišku, kad ne kiekvienas papuola ir pavyzdžiui, jeigu žmogus išreiškia abejonę ar klausimą, sukčiai iš karto padeda ragelį ir eina prie kito skambučio. Ką dar jau pastimimo, kad ir robotai pradeda skambinti. Tai yra, jie užduoda pirmuosius klausimus, na ir jeigu mato, kad žmogus užsikabina, tuomet jau perima skambutį gyvas žmogus. Kaip manote apskritai, kokias priežastis lemia, kad na, žmonės vis dar įsipina į sukčių pinkles, kad patikė jam savo pinigus? Ar tai yra informacijos trūkumas, yra švietimo trūkumas, ar visgi sukčiai yra tiek psichologiškai paveikus, kad žmonės jis patikė? Yra abu dalykai. Tai tas svarbu ir visuomenės finansinis išprusimas. Bet aš sakyčiau, daugiau tai yra ir emociniai elementai. Dėl to, kad sukčiai labai gerai psichologiškai žino, kaip dirbti su žmonėmis, kokią informaciją duoti. Pavyzdžiui, iš pradžių jie perspėja. Niekada niekam neskleisti savo PIN kodo. Na ir po to po kelių bandymų atseit nesėkmingų pataisyti situaciją, ko na vis tik mums reikės jūsų informacijos. Tai kitaip sakant, jie žino, kaip dirbti ir dėl to na, nereikėtų gėdytis irgi apie tai pranešti ir imtis veiksmų, nes na, visiems tai gali nutikti. Apskritai, kaip manot, prevencinės priemonės, ar galima kažką pasitelkti, kad tas kelias būtų užkirstas sukčiavimui, ar na, visgi tiesiog reikia būti budriems, išlikti budriems, atidiems ir tiesiog stebėti aplinką, stebėti, kas skambina ir, na, kaip ir minėjote, kreiptis į policiją, jeigu maža ką buvo pinigai išvilioti. Tai visuomenės švietimas yra labai svarbus prevencinis instrumentas ir būtent tą mes visi darom ir jūsų laida taip pat prisideda prie to. Bet yra, aišku, ir kitų ir technologinių priemonių, kurių mes ir su bankais įmamas. Būtent dėl to mes dabar ir matom ir geresnius rezultatus, nes antrąjį šių metų ketvirtį sukčiavimų apimtis sumažėjo. Bet, na, reikia pridėti, kad, žinoma, kaip ir nusikaltimų, taip ir sukčiavimų, na, visada kažkokia forma jau bus, nes čia yra rakto ir spinos klausimas. Tai kuomet mes randam būdą, kaip užkirsti kelią vienam metodui, tai jie ieško kitų. Ir šiuo metu mes turime naujas technologijas, kurios leidžia labai įvairiais būdais tą sukčiavimą atlikti. Pavyzdžiui, jeigu skambutis yra, kad ir iš ne Lietuvos Respublikos teritorijos, bet jūsų telefonas rodys lietuvišką numerį. Netgi gali būti su klastuota taip, kad jūsų telefonas rodys kokį nors, pavyzdžiui, kokio nors banko klientų aptarnavimo numerį. Tai tokiu atveju, aišku, geriausia, jeigu kyla klausimų, tiesiog padėti telefono ragelį ir perskambyti tuo numerį. Na ir tada, aišku, pasimatys, kad tai buvo sukčių skambutis. Minėjote, kad dabar dažniausiamis skambučių aukomis, taip įvarninkim, tampa rusakalbiai Klaipėdos krašto gyventojai, kadangi skambina rusų kalba kalbantys žmonės. Visgi, stebint kelerių metų tendenciją, apskritai, kas dažniausiai tampa sukčių aukomis, iš ko dažniausiai yra išviliojami pinigai? Ar tai irgi yra, na, regionų gyventojai, daugiau vyresnio amžiaus gyventojai, ir visgi tai tikrai yra labai įvairi paletė žmonių. Sakyčiau, kad galbūt prieš dešimtmetį buvo daugiau regionų gyventojų, galbūt vyresnio amžiaus žmonės, bet šiuo metu ta paletė yra labai įvairi, nes dar ir priklauso nuo sukčiavimo būdo. Jeigu kalbėtumėm apie investicinį sukčiavimą, pavyzdžiui, tai ten išviliojamos sumos kartais būna labai didelės ir 100 ir 500 tūkstančių. Tai tokiu atveju jau sukčiai padaro tyrimą ir atranda žmonės, kurie turi pinigų ir susižavi tam tikrą gražą. Taip pat yra kitas
sukčiavimo būdas, kuris yra atnešęs nemažai nuostolių, kuomet sukčiai įsilaužė į vidinės įmonių elektroninio pašto sistemas ir apsimeta, pavyzdžiui, vadovų ir duoda nurodymus finansininkui. Ir tuomet iš įmonės sąskaitos yra pervedomos didelės lėšos. Kitaip sakant, įvairovė labai didelė šiuo metu yra. Minėjote, kad na, jeigu žmogus buvo apgautas, reikėtų kreiptis iš karto į banką, kreiptis į policiją. Ar visą laiką padeda būtent kreipimasis, čia na, bankas užblokuoja sąskaitą ar dar kas nors, bet jeigu pinigai jau yra nuskaityti, jau yra pervesti, kiek iš tikrųjų yra tikimybės, kad na, tuos pinigus iš sukčių pavyks susigražinti? Na, čia jau tyrimo gaunasi ir klausimas, bet iš tikrųjų tuo atveju, kai jeigu lėšos vaikšto vis dar Lietuvos bankinėje sistemoje, tai tą per bankus dar galima sustabdyti. Tačiau būna dažnu atveju, ypač tuomet, kai tai yra momentiniai mokėjimai, kad pinigai yra greitai išvedami iš Lietuvos. Tada žinoma, kad kelias yra sudėtingesnis. Ir būtent dėl to mes labai raginame, kuo greičiau pranešti apie tokius atvejus. Nukrypstant šiek tiek nuo telefoninių sukčių, ar vis dar populiarios vadinamosios ponzi schemos, kai tariamas investavimas vyksta na, tinklinio marketingo būdu, tu tave pakviečia kažkas, tu investuoji, tada tu kvieti kitus, kad reikia taip pat investuotum ir tarsi pareina tam tikras piniginis bonusas tavo sąskaitą. Ar tai vis dar populiaru, ar vis dar žmonės apsigauna ir na, kodėl ta ponzi schema, jinai iš tikrųjų na, populiari vis dar tebėra turbūt. Na, mes dabar galbūt atskirai ponzi schemos ir neišskirtumėm kaip dominuojančio modelio, bet labai artimas jam yra tas investicinis sukčiavimas. Ir jisai ypatingas tuo, kad žmonės savo valia perveda pinigus, nes jie patiki investiciniais sukčiais. Tai ponzi schema tokia ir yra, iš tikrųjų, kad žmonės patiki, kad ta galima graža. Beveik prieš porą metų socialiniuose tinkluose buvo galima pastebėti tikrai aktyvus kvietimus investuoti ir nekilnojamą į turtą Šiaurės Kipre. Ir investavimas taip pat paremtas ta pačia ponzi schema susidomėjusių netrūko. Kaip manote, nekilnojamasis turtas, ar jisai gali būti na, kaip dar viena priviliojimo priemonė daugiau pritraukti žmonių? Kiek iš tikrųjų, na, tai padeda dar daugiau į apgaulės įtraukti visuomenę. Na, aš gal sakyčiau taip, kad sukčiai renkasi tiesiog tos marketingo instrumentus, kurie jiems atrodo patrauklus. Ir jeigu žiūrėtumėm šį periodą, kuomet santaupų kiekiai yra dideli ir matom ir nekilnojamo turto kainos kyla ir žmonės investuoja daug į nekilnojamo turtą ir ieško kitų investavimo būdų. Tai yra, kitaip sakant, šiuo metu žmonės gana suinteresuoti investavimo galimybėmis. Ir ar tai būtų didesnės palūkanų normos su indėlyje, ar tai būtų nekilnojamas turtas Kipre, kas kažkam tai galbūt gali pasirodyti kaip patraukli investicija. Ką apskritai patartumėte žmonėms, kurie iš tikrųjų nori investuoti ir na, kokių klaidų reikėtų vengti, kaip nesusivilioti tais lengvais pasiūlymais, lengvais būdais užsidirbti? Tai vat kaip jūs ir sakote, jeigu būdas atrodo lengvas ir per daug geras, kad būtų teisingas, tai matyt, taip ir yra. Ir pagrindinis patarimas būtų tai, kad eiti ieškoti patarimo investavimo pas profesionalius patarėjus ir na, nepasitikėti nežinomais žmonėmis ar vat, tokiais stebuklingais pasiūlymais. Ar, na, būtent turbūt tos investavimo schemos įvairios, kuriamis susigundo žmonės patrauklios ir tai, kad investuoti reikia mažas sumas. Įprastai investuojant, ar iš mažų sumų galima užsidirbti ir, na, kada jau gali būti pajaučiamas tas pelnas? Kažkiek tai buvo nutrūkęs ryšys, tai gal ne visą pokalbį klausimą girdėjau, bet kalbant apie, aišku, kad investuojant mažomis sumomis, tai galima sukčiams yra lengviau surasti daugiau žmonių, kurie būtų pasiruošę, nes tai gali atrodyti mažiau rizikinga. Tai ačiū jums. Investuojant mažom. Ačiū jums labai už pokalbį. Šia, na,
perspėjimo, kad būtent mažos sumos gali būti būtent tas akcentas, kuris privilioja žmonės daugiau. Tuo ir pabaigsime. Ačiū Lietuvos banko asociacijos prezidentei Vilijai Čekutei, o dabar eteryje trumpa reklama, po kurios kalbėsime su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Likite su mūsų kanalu. Sveiki sugrįžę. Lietuvos statistikos departamentas šiandien pristatė svarbiausių šalies ekonominių ir socialinių rodiklių pokyčius per pirmąjį pusmetį. Naujausi duomenys rodo, kad ekonominiai rodikliai gerėjo. Apie tai, kas šiems rodikliams darė įtaką ir ko tikėtis galime vėliau, kalbėsime su ekonomistu Aleksandru Izgorodinu. Labai diena, Aleksandrai. Labai diena. Statistikos departamentas praneša, kad šių metų pirmąjį pusmetį Lietuvos bendrasis vidaus produktas palyginti su pernai tuo pačiu laikotarpiu padidėjo beveik 5%. Kaip manote, kas tam padarė didžiausią įtaką? Na, visų pirma, įtakos turėjo grinai statistiniai aspektai, nes praeitų metų pirmą pusmetį ekonomika atrodė tikrai pakankamai silpnai, tai mes šių metų pirmą pusmetį lyginam su tais skaičiais, kurie tikrai buvo pakankamai silpni. O antras momentas, reikėtų pasakyti, kad tikriausiai tiek verslas, tiek vartotojai realiai jau priprato prie gyvenimo COVID metu ir tiek įmonės, tiek ir gyventojai gerokai lengviau laisviau leidžia pinigus negu praeitų metų pirmą pusmetį, kai buvo visiška panika ir visiškas neapibrieštumas. Na ir trečias aspektas, už ką reikėtų tikrai pagirti Lietuvos ekonomiką, yra tai, kad pirmą pusmetį mes matėme labai tokį stabilų augimą ir tose sektoriuose, kurie dirbo su eksportu, tai yra pramonė, ir tose sektoriuose, kurie dirbo su vidaus vartojimu. Tai šitą prasme tikrai galima pasidžiaugti, kad tas ekonomikos atsigavimas, jisai yra labai diversifikuotas. Tai yra, nėra kažkokio tai vieno sektorius, kuris viską tempia aukštyn, tai yra visi didieji sektoriai šiandien dienai tikrai pakankamai neblogai atsigauna. Ar spartus ekonomikos augimas nesignalizuoja tam tikrų grėsmių dėl ekonomikos perkaitimo? Ar galima sulaukti perkaitimo, ar visgi tai yra tik tais galimos teorinės prognozės? Šiandien dienai manau, kad yra dar truputėlį per anksti prognozuoti ekonomikos perkaitimą, nes dar kartą pasikartosiu, kad iš dalies tokį įspūdingą ekonomikos augimą mes matome tik dėl to, kad praeitų metų pirmą pusmetį ir ypatingai antrą ketvirtį ekonomika gana stipriai susitraukė. Galbūt akcentuočiau kaip vieną iš rizikos šaltinių galimas perkeitimas NT rinkoje, bet čia vėlgi viskas priklausys nuo to, kaip toliau klostysis COVID reikalai, nes jeigu mes rudenį turėsime labai švelnų karantiną, kaip supratau, šiandienai kalba yra labiau apie tai, tai reiškia, kad žmonių vartojimų įpročiai tiesiog normaliai sugrįš į tą prie tų įpročių, kurie buvo prie COVID-o, tai yra žmonės neinvestuoti iki baldus arba į NT, o pirks prekes ar paslaugos normalių režimų ir tokiu atveju perkaitinimo tikriausiai sugebėsime išvengti. Bet jeigu grįžtume prie griežto karantino ir vėlgi mažmeninių prekybų fokusuotis tik ties baldais, o, sakykime, gyventojų didelę dalį santaupų investuos į NT, tai tokiu atveju jau matyčiau galbūt tam tikrą perkaitinimo riziką. Taigi, jeigu kalbėtumėm apie tą prasčiausią scenarijų, kad visgi rizika perkaitimo galėtų būti, kaip tai atsilieptų žmonėms, kaip tas perkaitimas jisai būtų matomas visuomenėje? Na, panašiai, kaip ir prieš 10 metų, kai Lietuvos ekonomika taip pat buvo ant perkaitinimo ribos prieš pasaulio finansų krizę, tai tada mes matėme pakankamai didelį nedarbo šuolį ir labai didelį susitraukimą tose sektoriuose, kurie dirbo su vidaus vartojimo. Bet šiandien dienai aš pasikartosiu, kad kaip ir nematau tokių perkaitinimo prielaidų kaip prieš 10 metų, nes gyventojų skolos santykis su jų pajamomis yra gerokai mažesnis, įmonių skolos taip pat yra gerokai mažesnis, negu prieš 10 metų. Mes prieš 10 metų turėjome labai didelį užsienio prekybos deficitą, kai importas viršėjo eksportą ir tai yra signalas, kad šalis yra ant perkaitinimo ribos. Šiandien dienai ta užsienio prekyba yra subalansuota, tai aš tik tai vieninteliam sektoriu matyčiau perkaitinimo
signalus, tai yra NT, bet tai, kaip ir minėjau, yra susijęs su COVID-u, bet šiaip bendrai paėmus, tai mūsų ekonomika tikrai neatrodo perkaitus. Kalbant dar apie prognozes, bendrasis vidaus produktas, ar jis toliau gali augti ir kokį augimą jūs prognozuotumėte? Manau, kad taip, jisai tikrai tikriausiai auks. Prognozuočiau augimą, kuris truputėlį bus lėtesnis ketvirtį, nes na, bet kokiu atveju kažkokios tai suvaržymo priemonės tikriausiai bus priimtos. Tai tikėtis, kad ketvirtį ekonomika parodys tokį įspūdingą augimą, manau, kad bus pakankamai sudėtinga, bet šiaip žiūrint į ateitį, tai na, manau, kad eksportas ir pramonė toliau turėtų pakankamai neblogai judėti. Matau, kad mažmeninės prekybos sektorius taip pat labai aiškiai prisitaikė prie visų suvaržymų ir prie visų karantino per online mažmeninę prekybą. Vartotojų lūkesčiai Lietuvoje jau pasiekė tą lygį, kuris buvo prieš pat COVID epidemijos pradžią. Tai reiškia, kad žmonių psichologinė baimė, jinai iš esmės yra dingusi ir žmonės yra linkę vartoti kaip ir įprasta. Tai manau, kad šiandien dienai kažkokių tai didelių kliučių Lietuvos ekonomikos augimui nėra, bet dėl galimų tam tikrų suvaržymų, taip, tas metinės ekonomikos augimas, jisai gali būti truputėlį lėtesnis, negu mes matėme šiuo metu vasarą. Kadangi, kaip ir sakiau, na, viena iš priežasčių, kodėl mes matome tokius įspūdingos augimo tempus, yra grynai statistika, nes praeitų metų pavasarį vasarą ekonomika dar buvo pakankamai silpna. Pranešama, kad augo ne tik ekonomika, bet gerėjo ir skurdo rodikliai. Absoliutus skurdas mažėjo visose amžiaus grupėse. Kaip manote, kodėl čia įvyko tokie pakitimai ir na, kas daugiausia tai lėmė? Atsakymas yra paprasta. Situacija darbo rinkoje. Šiandien dienai turime rekordiškai didelį laisvų darbo vietų skaičių ir atitinkamai tai reiškia, kad įmonės, kurios ieško darbuotojų, tiesiog samdosi tos darbuotojus viena iš kitos. Tai savo ruoštų reiškia, kad įmonės gana stipriai kelia atlyginimus, ką mes matome ir statistikoje, ir atlyginimai kyla vėlgi labai diversifikuoti, tai yra tiek kvalifikuotam personalui, tiek ar mažiau kvalifikuotam personalui. Ir tai atitinkamai reiškia, kad auga gyventojų perkamoji galia ir tai reiškia, kad mažėja gyventojų dalis, kurie susiduria su skurdu. Ekonomika kyla, tačiau prastėja demografiniai rodikliai. Kiek didėjantis mirtingumas, mažėjantis gimstamumas gali daryti įtakos būtent Lietuvos ekonomikai? Manau, kad jau kalbame apie labai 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 ilgo laiko perspektyvas. Taip, ta demografinė situacija yra gana sudėtinga, bet trumpu laikotarpiu nei pagerės, nei pablogės. Tai sakyčiau, kad demografiniai aspektai gali lėtinti Lietuvos ekonomikos augimą per, nežinau, artimiausius 15-20 metų, bet kalbant apie trumpo laikotarpio perspektyvas, tai neturės kažkokios labai didelės įtakos. Buvote užsiminęs, kad skurdo lygis mažėja dėl to, kad didėja užimtumas, didėja atlyginimai, tačiau ar nėra grėsmės, kad iš esmės darbuotojų produktyvumas po truputėlį mažėja ir ką, sakykime, produktyvumo mažėjimas gali lemti verslui? Ne, nematyčiau tokių grėsmių. Teoriškai žiūrint, jūs esate teisi, bet praktiškai žiūrint, spartus atlyginimų augimas, jisai paraleliai skatina verslą, ypatingai eksportuojantį verslą, investuoti į produktyvumo didinimą, naujus įrenginius, automatizaciją. Ir iš vienos pusės tai, kad atlyginimai sparčiai auga eksportuojančiuose sektoriuose, tai nėra gerai, nes tai mažina tų sektorių konkurencingumą, bet iš kitos pusės tai yra labai gerai, nes tai yra gera motivacija tam, kad įmonės imtųsi kažkokių tai konkrečių priemonių ir investuotų į savo produktyvumo didinimą, kuris Lietuvoje eksportuojančiuose sektoriuose dar pakankamai stipriai atsilieka nuo europinio vidurkio. Tai aš netgi sveikinčiau tolesnį atlyginimų augimą, kadangi tai yra puikiai priemonė paskatinti mūsų verslą imtis realių veiksmų ir investuoti į produktyvumo didinimą. Ir labai trumpai, kalbėjome apie tai, kad pirmojo karantino metu buvo jaučiamas iš tikrųjų nemenkas smūgis Lietuvos ekonomikai. Antrojo karantino metu tokio smūgio jau nebepajautėme. Ar tai reiškia, kad išmokome gyventi su pandemija, išmokome ją sutvarkytis ir galbūt ateinantis karantinas, koks jisai bebūtų, nebeturės tokios neigiamos įtakos? Taip, aš sutinku visiškai. Tai yra labai svarbi priežastis, kodėl mūsų ekonomika antrą šių metų ketvirtį parodė gerą rezultatą. Net žiūrint į vartotojų lūkesčius, aiškiai matosi, kad panika tarp gyventojų labai stipriai sumažėjo.
nes vartotojo optimizmas birželį grįžo į 2020 metų sausio vasario lygį, tai yra į tą lygį, kuris buvo prieš pat COVID pandemijos pradžią Europoje. Ir mes matome atitinkamai ir verslo nuotaikas, sakykime, daugelį sričių, tos verslo nuotaikos labai sparčiai atsigauna ir jau irgi yra labai netoli to lygio, kuris buvo prieš pat pandemiją. Tai tiek įmonės, tiek ir vartotojai tikrai tiesiog psichologiškai priprato prie to viruso. Manau, jisai kažkiek visiems ir atsibodo. Na ir žmonės visais įmanomais būdais tiesiog stengiasi grįžti prie to normalesnio gyvenimo. Tuo labiau, kad realiai tiek įmonės, tiek ir gyventojai šiandien dienai tikrai turi pinigų. Na ir gali vartoti ir gali investuoti į darbo vietų kūrimą. Tiesiog problema buvo tame, kad per pirmą karantiną, kai COVID-as atėjo į visą pasaulį, tai buvo šokas visiems, nes to tikrai niekas nesitikėjo. Na ir tada ekonomika buvo sustojusi ne dėl to, kad niekas neturėjo pinigų, bet dėl to, kad buvo visuotinė panika. Šiandien dienai taip, tos panikos nėra. Ačiū už pokalbį jums, Aleksandrai. Šiandien mūsų laidoje tiek laikas baigėsi. Visgi laidą Nauja diena kviečiame žiūrėti kiekvieną darbo dieną nuo 13 valandos per Lietuvos ryto televiziją. Ačiū, kad žiūrėjote ir likite su mūsų kanalu.